Piliakalniai – tai kalvos ar kalnai, ant kurių stovėjo ar dar tebestovi pilys. Jie yra į istoriją nuėjusių kartų palikimas ir įvardyjami kaip archeologijos paminklai. Piliakalniuose stovėjusios pilaitės gynė aplinkinės gyvenvietės, kurių gyventojai tiekdavo pilies įgulai visus būtinus produktus. Žuvusieji ginant pilį ir papilių gyventojai buvo laidojami to meto bendruomenės kapinėse. Anykščių krašte piliakalnių yra ir piliakalnių yra ne tiek jau mažai. Žinoma, jų apie porą dešimčių, nes tai geografiškai gaunasi Aukštaitijos šiaurės vakarinė riba, nes Anykščių kraštas toks įdomus to, kad jį vos ne per pusę kerta Šventoji. Ir nuo Šventosios į rytus yra kalvotas reliefas, o jau į vakarus, ten daugiau link Panevėžio, yra lygus reliefas. O pati Šventoji yra viena iš svarbesnių Lietuvos upių. Jie ir istorijoje ten matyti atitinkamą vaidmenį suvaidinusi, kuris dar nėra po šiai dienai įvertintas. Ir tai todėl jį visais amžiais traukia žmonės gyventi jos krantuose, ant pačių krantų ar toliau nuo krantų. Ir štai piliakalnių ten turim, manau, kad visai nemažai, nes apie 20 piliakalnių, tai yra daugmaž vidutinis piliakalnių skaičius kiekvienam Lietuvos rajone. Tvirtinama, kad visoje Lietuvoje būta apie 1000, o šiuo metu priskaičiuojama apie 850 piliakalnių. Lietuvos teritorijoje jie atsirado Žalvario amžiuje, kai suintensyvėjo prekyba bei kovos dėl įtakų įvairiose žemėse. Piliakalnių sankaupas atskirose vietose lėmė ir kalvotas rytų Lietuvos bei Žemaitijos reljefas, suformuotas ledyno tirpimo. Lietuvos teritorijoje jų tyrinėta tik apie 10%. Ten tie piliakalniai labai įvairūs nuo pačių, vadinkim, seniausių, kur žinoma, kur ten laikotarpį antras, pirmas tūkstantis prieš Kristų, gali būti tyrinėjimų maža. Iki vėlyvų pilių, iki Mindaugo pilies, Vorutos, Šeimyniškėlių. Tai yra visa skalė, ko toli gražu ne kiekvieną rajonę galima rasti, nes ten kitur buvo kitoniška istorija ir ten piliakalniai matyti, kiek kitaip vystėsi. Tai va, Anykščių kraštas tuo yra toks, sakykime, išskirtinis ir įdomus. Piliakalnių tankumas Lietuvoje yra vienas didžiausių pasaulyje. Apie 80% piliakalnių apaugę mišku. Anykščių rajone, dešiniajame Nevėžos krante esantį Buteikių piliakalnį, 1942 metais žvalgė Petras Tarasenka, o 1969 metais Lietuvos istorijos institutas. Aikštelėje ir pietinėje papėdėje buvo rasta kultūrinio sluoksnio liekanų, rytinėje – lipdytos, lygių, brūkšniuotų ir grublėtų paviršiumi keramikos, geležies šlako. Piliakalnis datuojamas pirmojų tūkstantmečių. Iš rytų ir pietų jį juose Nevėžos slėnis, o iš šiaurės pelkėta dauba. Piliakalnio šlaitai statūs iki 13 metrų aukščio. Buteikių piliakalnis gal išskirtinis tuo, kad jisai yra pirmojo pasaulinio karo metais smarkiai apardytas. Jame pirmojo pasaulinio karo metais vokiečių kareiviai įrengė įtvirtinimus ir čia yra įrengti apkasai ir tiesiog perkasė, padalino jį atskiras dalis. Tai daug kultūrinio sluoksnio buvo sunaikinta, bet vis dėlto radinių buvo rasta. Ir čia šalia gyvenantis vietinis žmogus Leonavičius padovanojo Anykščių muziejui ir kalaviją, ir jie tygalius. Nu, jisai kalba, kad iš šio piliakalnio. Neaišku, ar iš šio piliakalnio, ne, bet aišku, kad šiuose apylinkėse tie radiniai buvo rasti. Na, Buteikių piliakalnis ilgą laiką buvo apaugęs savaiminėm atžalom ir krūmais, ir Nevėžos kaimo bendruomenės iniciatyva pernai metais, kovo 11-ąją, buvo suorganizuota talka, minint Lietuvos nepriklausomybės atkūrimą, ir savanoriai žmonės, ne tik anykštienai, ne tik šio kaimo gyventojai, bet ir aplinkinių rajonų žmonės atsiliepė, ir daugiau kaip 60 žmonių dalyvavo talkoje tvarkant Buteikių piliakalnį. Bet smagiausia yra tai, kad ne tai, kad piliakalnis pradėtas tvarkyti, bet kad jis atgyjo bendruomenės gyvenime ir tapo tarsi neatskiriama dalimi. Jau Liepos 6 jo buvo gėdama tautiška giesmė, po to rugsėjo mėnesį lygiadienyje švenčiamos dienos. Ir smagiausias įvertinimas buvo tai, kad
kai šio kaimo gyventoja, kuria yra beveik 90 metų, atėjo prie šio piliakalnio ir sako, pagaliau piliakalnis atgyjo. Tai buvo didžiausias galbūt įvertinimas ir prasmė tų darbų, kuriuos daro Nevėžos kaimo bendruomenė. Šiaip tai labai skiriasi tie piliakalniai, ten paimkim tokį piliakalnį šalia Rubikio ežero Bijeikių. Toks, kuris truputį buvo kasidėtas 1943 metais, karo metu, labai seniai. Ir žinom, kad ten yra brūkšniotos keramikos, taip vadinamieji gyventojai, palykė yra. Tai buvo, iš esmės, įtvirtinta gyvenvietė Kalvoje ir ko kas to gyvenvietė netilpo, gyveno šalia. Ir tas piliakalnis tai yra faktiškai žmogaus rankų tik apdailinta kalva, ten pastatinant šlaitus, gal iškasant kažkokį griovį, kuris dabar sunkiai matomas, suplokštinant viršų, bet daugiau nieko labai nedarant. Tai čia yra vat, tokie piliakalniai, jie taip Lietuvoje laikomi tais ankstyvaisiais. Ir jų Aukštaitijoje yra ne tiek jau ir mažai bendrai paėmus, tik tai dauguma jų visiškai nelankomi, apaugę. O čia va, tas pats Bijeikių piliakalnis puikiai galima matyti net nuo greta esančio apžvalgos bokšto. Ir kitas dalykas, kita pusė, tai yra tie piliakalniai, kurie vėlyvieji vadinami, kurie turi labai ryškiai išreikštus pylimus, arba jeigu piliakalnis nukirstas, tai tada jis yra, paprastai būna toks balno formos siluetas, ten pylimai kraštuose, aikštelėse, su grioviais, su visko statų šlaitai. Kad kalva būtų pripažinta piliakalniu, remiamasi tam tikrais kriterijais. Turi būti matomi gynybiniai įtvirtinimai, pylimai, grioviai, terasos, pastatinti šlaitai, pilies kiemas. Taip pat gyva šnekamoji tradicija, kultūrinis sluoksnis, namų apyvokos ir prabangesni daiktai, žmonių gyvenimo likučiai, buitinių atliekų sluoksnis. Pa žmonės visą laiką egzistuoja tam tikras geografinė, kaip pasakau, slinktis. Jeigu aplinka keičiasi, ten kažkiek visiems žmonės anksčiau ką, viską perdavo iš lūpų į lūpas. Nebuvo tokių žemėlapių, kad va čia pažymėjom ir mes viską žinom. Tuo vietoj žlupų lūpas, ta kalva ten 700 metrų nelabai toli, vienas kalvų masyvas, ta kalva tikras Liudiškių piliakalnis užaugo mišku, o arčiau būsi panašaus aukščio kalva ar panašiai atrodanti tik tai gal su tokiu iškiliu viršum prie Nykščių, ji buvo nepaugusi ir ten matyt daugiau visą laiką vardinama Nykštėnai kryptis ta pati, kad va, nu, Liudiškių piliakalnis tas prigijo ir mes jau 19 amžiui turim tą netikrą Liudiškių piliakalnį, tokia atveju, kurie visi laikė, kad ten va, ten tikrasis ir ten, va, ten piliakalnio to palaidojo, o tas tikrasis piliakalnis jis buvo va, tokiu žvalgymu metu surastas, paskui truputį tyrinėtas, žymiai labiau tyrinėtas buvo jo tyrinėta papėdės gyvenvietė, kuri šitą kartą tiesiog gali skirtinė Lietuvos archeologijoje, nes yra va, iš to Mindaugo laikų, vadinkim, iš 12-13 amžiaus, ten buvęs kažkoks papėdės gyvenvietė to laiko kaimas, su pakankamai gerai išlikusių kultūrinių sluoksnių. Mes daugiau beveik neturim tokių ankstyvų, arba yra vėlyvesni, kokie 14 amžiaus gyvenvietės, arba dar ankstyvesni, ten jau kur nevalstybiniai dalykai. Ir toje gyvenvietėje ten ir metalas buvo lydomas, ir kažkokia vyko tokia gan intensyvi veikla. Žodžiu, kur dabar prie Liudiškių piliakalnio žmonės privažiuoja, palieka savo automobilius, ta vieta yra ištirta, ir va toj vietoj toj gyveno. O kitas daiktas, kad labai įdomus santykis. Liudiškių pati piliakalnis nunyko kažkur apie kokią 3-4 amžių. Tai žymiai vos ne 1000 metų anksčiau, negu ta vėliau gyvenvietė atsirado. Matyt, tiesiog buvo palanki žmonėms gyvenimo vieta, toj vietoj ir jie dar kartą ten įsikūrė po kažkiek laiko ir išliko. Labai dažnai žmonės kalba, kad rašytojas Jonas Biliūnas palaidotas Liudiškių piliakalnyje. Rašytojas Jonas Biliūnas palaidotas Liudiškių kalvoje, tai irgi aukšta smėlėta kalva, kuri dar buvo prieš karą parengta tam, kad amžino poilsio atgultų rašytojas. O Liudiškių piliakalnis yra truputį toliau už kalvos, lygiai tampe pačiame miške, bet palei kelią link Skiemonių. Piliakalnis yra datuojamas 1000-mečio pradžia, šalia piliakalnio yra senovės gyvenvietė ir taip pat kitoj pusėje kelio
truputį giliau į mišką, dar yra irgi senoji gyvenvietė. Taigi žmonės jau čia pakankamai seniai kūrėsi ir šis Liudiškių piliakalnis jau yra atrastas truputį vėlesniais laikais. Todėl gal kai jo nebuvo atrasta, tai žmonės ir siejo Biliūno kalvą būtent su Liudiškių piliakalniu. Na, jisai taip pat buvo tvarkytas iš Europos Sąjungos lėšų, kaip ir Palatavio piliakalnis, ir rengiant čia laiptus, tvarkant aplinką, poliso zoną. Na ir dar vėliau buvo įrengta automobilių stovėjimo aikštelė, kad atvykstantiem turistam būtų patogu sustoti ir aplankyti Liudiškių piliakalnį. Prie Šventosios ir Elmės upių santakos, šalia Anykščių, dėmesį traukia Šeiminiškėlių piliakalnis. Prie jo būta senos gyvenvietės ir senkapių. Apie Šeiminiškėlių piliakalnį, apie mūsų legendinę vorotą, aš turiu vieną aiškę konkrečią nuomonę. Aš pasikliauju specialistais, kurie tikina, jog čia tikrai yra piliakalnis. Neginčykime, yra piliakalnis. Tuomet pasikliauju ir savo akimis, ir matmenimis tokio dydžio piliakalnį 13 amžiuje gali supilti, įrengti, išlaikyti tik rimtas šeimininkas. Ne bet koks pusbajoris, plikbajoris gali išlaikyti tokią pylį. Ar tas pilies savininkas yra karalius Mindaugas? Aš negalėčiau tvirtinti. Jeigu tuo laikotarpiu, 13 amžiaus viduryje, šiuose kraštuose buvo keletas stiprių kunigaikščių, palikusių pėdsakų Lietuvos istorijoje, tai vienas iš jų be abejo bus šitos piliavietės šeimininkas. Kuris iš jų? Vai, archyvų tyrinėtojai toliau ieško įvairių šaltinių, kurie atsiranda kartais netikėtai. Mesgi neieškome piliakalnio gelmėse raštelio, kuriame būtų pasirašęs pilies valdovas. Mes randame tik ąžuolo rastą, kurį mokslininkai datuoja tiksliai, kada tas ąžuolas yra augęs ir kada galėjęs būti nupjautas. Mes randame to laikotarpio žymes, kad čia stovėjusi pilis niekada nebuvo sudeginta, kaip absoliuti dauguma to laikotarpio pilių. Ji tiesiog nebuvo įveikta priešo. Jeigu priešas pilį įveikia, jis ją sudegina. Šita pilis buvo palikta kaip netekusi istorinės svarbos. Tas pilies palikimas itin asocijuojasi su karaliaus Mindaugo likimu, kai visos šeimos Lietuvos valdovo nebelieka ir nėra kam tęsti gyvenimą toje pilyje. Kiti valdovai statosi kitas ir naujas pilis. O šita pilis paliekama likimo valiai sugriūti. Archeologiniai tyrinėjimai liūdė, kad jinai tiesiog apleista ir sugriuvo. Tai yra itin retas atvejis pilių istorijoje. Rašytojas Antanas Vienuolis, archeologas Eduardas Volteris ir kiti kėlė mintį, kad šis piliakalnis galėjęs būti pirmojo Lietuvos karaliaus Mindaugo sostinė, kurioje jis priėmęs krikštą ir buvęs karūnuotas, o ant Šeiminiškėlių piliakalnio stovėjusi Mindaugo pilis. Mes neturim jokių faktų, bylojančių priešingai, kad ten nebuvo Mindaugo pilies. O pagrindiniai tokie dalykai neargumentuojant. Tai yra ir šlikęs pavadinimas, labai panašus, vadinkime, vorutos, varutė, ten ar vorutė ta pati, kuri yra papėdėje tekantis upelis, varelis, Lietuvos pylis, kaip taisyklė, buvo įvardinamos greta esančių vandens telkinių vardais, ten Vilnius puikiausias pavyzdys, nuo ko kilo Vilnius, nuo Vilnios. Tai, kaip minėjau, ta pati archeologija, kurią sakiau, bendras istorinis kontekstas. Šeiminiškėliai šituo atveju, manau, visiems gerai žinomas, yra puikus va tokio vėlyvojo, tik vėlyvojo piliakalnio pavyzdys. Tai mes ten turim vieną iš labiausiai gal pažįstamų archeologinių kompleksų. Tai yra pats piliakalnis su dviem papiliais, kas yra tai pasitaiko Lietuvoje, su senojo kelio vieta,
ten dabar net pylimai matosi ir tiltelis yra atstatytas su senosios užtvankos vieta. Užtvanka ten buvo 20 amžiai pažeista, dabar atkurta. Netoli, tas mums gal mažiau įdomu, nes tai jau į mišką įaugė, yra ir senosios gyvenvietės liekanos, ir senojo kapinino liekanos, žodžiu, ten yra visas toks kompleksas. Ir tas kompleksas, kas yra vėl reta rytų Lietuvoj, jis yra siauro laikotarpio, yra viduramžių, vadinkim, pradžios vidurio, tai 13-14 amžiaus. Čia nėra, kadangi Pilkalnis yra pilnai ištirtas, tai ten nerasta jokių ankstesnių sluoksnių. Ten tiesiog buvo iš karto, buvo įkurta valstybinė pilis. Iki 2005 metų Lietuvoje buvo kasinėti 184 piliakalniai. Iš jų tik Šeiminiškėlių piliakalnis Anykščių rajone per 15 nepertraukiamų tyrimų sezonų buvo visiškai ištirtas. Tai visų archeologinių tyrimų metu surasti radiniai. Čia ne vienas, ne du, o per du dešimtmečius nuo 1990 iki faktiškai 2010 metų, įskaitant papilių tyrimus, mes ten ištyrėm 1000 kvadratinių metrų, kažkur tai ten apie, sakykime, apie 4,5 tūkstančio bendrai visumoje, ir nei vieno radinio nebuvo ankstyvesnio negu koks ten 13 amžius. Patys tipiškiausi, kiekviena piliakalnė yra, taip vadinkim, keramika. Pagal keramiką, kuri masiškiausi, nu, kartu gali tipiškiausi, nes pagal keramiką galim grubiai nustatyti laikotarpį. Jeigu keramika lipdyta, tokia primityvi, ten su variais, pavyzdžiui, ten kažkas brūkšniavimų žymėjimą arba tokių kreivų paviršim, kaip grublėta. Tai reiškia, piliakalnis buvo naudojamas laikotarpyje ten po Kristo, apie Kristaus gimimą, kažkiek amžių po jo, iki 1000-mečio, vadinkim, vidurio. Jeigu ten keramika jau žiesta yra šitą kartą, tai mes jos anksčiau negu 13 amžius Lietuvoje tokios klasikinės nerandame. Tai va, tai čia keramika ir Šeiminiškėliuose jau yra išimtinai žiesta. Neturim jokios ankstesnės šukės. Nu ir visi kiti radiniai, kurių ten pylį byloja, kurie atsiranda tik viduramžiais, kaip pavyzdžiui, arbaletiniai strėlių antgaliai, kurie arbaletą, vadinkim, šitos baltų kraštus atnešė ordinas vokiečių. Jis pradėjo pirmas naudot, paskui lietuviai gan greitai perėmė tą arbaletą. Tokiu atveju anksčiau mes niekaip negalim rasti. Papuošalai, mados. Papuošalai tai yra, nu, kaip ir dabar yra mados, papuošalai su laiku keičiasi, viską ir ten yra tokie tipiški ir kabučiai, ir apyrankės, ir žiedai, kurių, vat, to stiliaus, vadinkim, dirbiniai, kurie būdingi tik tam laikui, o ankstesniam jau yra visiškai kažkokie kiti. Nu ir taip toliau. Tai jau tų dirbinių ten surasta, yra vien registruotų tokių įvairių, gal apie 250, neskaitant tų ten 1000 keramikos šukių. Pasak vieno iš padavimų, kunigaikščio Mindaugo pilį užpuolus priešams ji buvo sugriauta, o gynėjai išžudyti. Kiti padavimai kalba apie piliakalnio viduje esančius rūsius, juose paslėptus lobius ir kai kada iš piliakalnio gelmių sklindas ginklų žvangėjimas, dejonės. O virš piliakalnio esą galima išvysti baltai pasirėdžiusią ir gailiai verkiančią moterį. Išrašyti šaltinių Šipatijos metraščių, kur vienintelė minima ta pilis, žinoma, kad ten Mindaugo sąjungininkai buvo Livonijos ordino kariai. Taip. O to pagal tuometinę karinę situaciją, kai jį labai dažnai keitėsi, Mindaugo laikais irgi labai dažnai keitėsi, reiškia, tie kariai galėjo stovėti tik tai kažkur tai sąjungininkais būti netoli savo valstybės teritorijos. Visiškai. O šita pilis buvo kaip tik faktiškai ant sienos tuometinės. Dabar tai siena Lietuvos ten Biržų rajone praeina. O 13 amžiui čia buvo kažkur tarp Lietuvos ir Sėlos, kažkur tai sėdė, nors Sėla tarsi priklausė Mindaugui, bet jau ta teritorija, dėl kurios varžėsi ir Mindaugas ir ordinas, bet jie čia galėjo būti, bet jokių būdų negalėjo kur nors Baltarusijoje būti ir taip toliau. Nes tai viskas, tai yra spastai, pasikeis ten, susitars kunigaikščiai kaip nors kitaip ir tie visi, vadinkim, atėjūnai, taps kažkokiais tai įkaitais. Taip niekada nebūdavo. Tai ta istorinė situacija liūdė. Nu, ir visi tokie, net ir dendrochronologinė data, kurią labingo atsitiktinumo dėka padarėm iš užtvankos, kur medis išlykęs yra, kada buvo ta senoji užtvanka surinkta. Ir rodo, kad tai medis nupjautas 1232 metais. Šitą kartą, vat, ne anksčiau, ne vėliau. Tai viskas, žodžiu, krinta į tą laikotarpį. Galų galia ir pats pilies, vadinkim, toks valstybinis pobūdis. Vėl tai rodo. Ne kokio kunigaikščio pilis, tokio ar gyvenvietės pilis. Tai
buvo jau tokia kurta valstybinė pilis, matyt, vat, būtent saugot tą jau susikūrusią Lietuvą, egzistuojančią Lietuvą, Mindaugo Lietuvą nuo pagrindinio 13 amžių priešo, tuo metu nuo Livonijos, nuo šiaurės. Istoriniuose šaltiniuose sakoma, kad 1251 metais kunigaikštis Mindaugas krikštijasi, perleidęs dalį Žemaitijos Livonijos ordinui. Lietuvos karaliumi kunigaikštį Mindaugą vainikavo Kulmo vyskupas Heidenreikas 1253 metais. Nežinomas liudininkas apie Mindaugo karūnavimą rašo. Pirmasis karalius Mindaugas buvo pakrikštytas ir aš dalyvavau jo karūnavime, kai jis priėmė savo karališkąją valdžią iš Romos popiežiaus ir paliko ją savo palikuonims. Tačiau vis dar nerandama patikimų šaltinių dėl karūnavimo vietos. Kur tai įvyko? Siena yra apibriežta aktais ir Latavos upeliu vienu metu praėjo Lietuvos, vadinkim, ir Livonijos sieną, arba tai vadinkim, tai Lietuvą nevaldė. Vieta labai tinkama. Tokiems susitikimams mes nesivaizduojam, kaip galėjo tas karūnavimas kaip toks vykti, kas tai buvo, pastate, kažkokien lauke ar kur nors, nes Lietuvoje tuo metu buvo tik mediniai pastatai, statiniai, nebuvo tokių, kaip mes norim matyti, kažkokius didžiulės katedras ar dar ką nors tokius visus, jų nebuvo tokių didelių. Tai faktiškai pilysė, galima sakyti, pilis buvo pati ta didžiausias medinis statinys, jis gal susidėjęs ne iš vieno, aptvertas kažkoks plotas. Tai tas toks Latavos, vadinkim, piliakalnis pilnai galėjo, nors jis nėra didelis, pilnai galėjo tai ceremonijai tikti, nes jis idealiai atitiko abiejų pusių susitikti kažką tai ant sienos, greta, vėl iš tų pačių saugumo dalykų, nes tik dabar prezidentai ir valstybių vadovai važinėjo vieni pas kitus nebijodami. Jo, anais laikais nieko panašaus tokio atveju nebuvo. Ten, kaip žinom, visi veikė, tarėsi ir susitardavo, visą laiką susitikdavo, jeigu susitardavo, tokiuose pasienio pusėse, kur jie laikėsi saugiausiai, jeigu ten nepavyks kažkas susitart, ten, žodžiu, suspės atsitraukti savo šalį. Taip toliau. Tai va, tai ta hipotezė, nu, kadangi tai paminėta Latava dar ir Mindaugo laiškas vienas ten parašytas, yra šitą kartą, tai jį yra tokia, manau, kad pilnai priimtina, bet ją galutinai rodyti, aš nežinau, ar pavyks kada nors, nes kas gali likti kultūrinėse sluoksnėse nuo tokio įvykio kaip karūnavimas. Pasitaiko, kad pamiršti piliakalniai aptinkami net ir dabar. Nes kuris nors archeologas, įsiklausęs į senolių poringes, ryštasi patikrinti jų pasakojimus. Tokie piliakalniai dažniausiai apaugę mišku ir nutolę nuo pagrindinių kelių. Toks ir Palatavio piliakalnis. Anykštėnai visą laiką siejo savo piliakalnį su Mindaugo valdymo laikotarpiu. Ir dar Antanas Vienuolis Žukauskas rašė apie Šeiminiškėlių piliakalnį, kurį vadino Voruta, kaip Mindaugo pilies vieta. Na, bet visą laiką buvo rašytiniuose šaltiniuose skaitomi Mindaugo laiškai, kuriuose kalbama apie Mindaugo dvarą, Latavą, Lietavą vadinamąją. Na ir tokie žodžiai, tokie patys pavadinimai, kaip ir siejo, yra Anykščių kraštą. Tai Latavos upė, Latavos kaimas ir atrodo lyg ir labai panašus, bet niekas galvojo, kad galbūt tai irgi susijęs su Šeiminiškėlių piliakalniu, kaip Mindaugo vieta. Bet visą laiką buvo bandoma su jo rasti galbūt piliakalnį, kuris būtų arčiau tos istorinės, tos tiesos rašytinės, kad atspindėtų tą vietą. Na ir 1997 metais vietinis kraštotrininkas Raimondas Guobis susitiko su Latavos buvusiu senuoju kaimo gyventoju seneliu Dalinda, kaip mes sakos, kuriam buvo jau tuo metu daugiau kaip 80 metų, gerokai vyresnio amžiaus žmogus, kuris prisiminė ir pasakojo apie piliakalnį esantį greta Latavos upės, kairiajame Latavos krante ir kad jam yra pasakoja, kad tai yra Mindaugo karūnavimo vieta, Mindaugo pilis buvusi. Aišku, tai jis yra ne vieną kartą tai pasakojęs, bet tai visi galvodavo, na, senelis kalba. Raimondas pabandė patikrinti tą senelio iškeltą mintį ir pasikvietė archeologą Gintautą Zabielą. Gintautas Zabiela patyrinėjo senelio nurodytoje vietoje ir iš tikrųjų nustatė, kad šioje vietoje 13-14 amžiuje buvusi, buvę, yra
piliakalnis, datuojamas 13-14 amžių, padarė keletą radimviečių pagal tuos radinius. Na ir istorikas Tomas Baranauskas tvirtina vis dėlto, kad Palatavio piliakalnis tai ir buvusi Mindaugo karūnavimo vieta, Mindaugo pilis. Na, tam dar reikia pakankamai nemažai įrodymų, bet Palatavio piliakalnis tarp vietinių ir aplinkinių rajonų žmonių, taip ir vadinamas Mindaugo karūnavimo vieta. Liepo 6 čia vyksta kiekvieni metai renginiai skirti Mindaugui atminti. Na, o 2010 metais Utenos apskrities administracija vykdė projektą, pagal kurį buvo numatyta tvarkyti apskrities piliakalnius. Tarp šitų tvarkamų piliakalnių pakliuvo ir mūsų Palatavio piliakalnis, ir buvo įrengti laiptai, poilsio zona, informacinis stendas, tiesiog pritaikymas lankymui, kadangi jis yra pakankamai gausiai lankomas ir sulaukia nemažo turistų dėmesio. Na ir piliakalnis ir šiandien yra tikrai ta vieta, kurioje ne tik Liepo 6, bet ir kitų metų laiku atvyksta turistai.